Šitą video ištrins, o mane turbūt cancelins, bet aš vis vien jį padarysiu. Nėra nieko baisiau negu vyras, kuris neturi tvirtos nuomonės. Bičiuliai, jeigu jūs žiūrite šitą video, reiškia, jisai yra dar neištrintas, būtinai pažiūrėkite jį iki pat pabaigos, palikite komentarą ir pasidalinkite be abejo su draugais. Prieš dvi savaites trečiam kandidatui Jungtinių Amerikos Valstijų prezidento postą, jo pasisakymas kainavo turbūt jam visos karjeros. Kalba eina apie tai, kad vieno podcasto metu Robert F. Kennedy jaunesnysis buvo paklaustas, kokia yra jūsų nuomonė apie abortus. Ir jisai pasakė štai ką. Jokia valstija arba vyriausybė negali kištis į moters reikalus, ką jinai gali, ko negali daryti su savo kūnu. Netgi jeigu terminas yra pilnas. Pilnas terminas, aš jums pasakysiu, yra 39 savaitės. Robert F. Kennedy jaunesnysis mano, jog moteris gali padaryti abortą, jeigu to panorės, netgi jeigu vaisius yra pilnai išnešiotas. Full term. 39 savaitės. Bičiuliai, kaip jūs turbūt supratot, šiandien mes kalbėsime apie abortą. Žinau, kad daugelis iš jūsų nuo manęs atsisuks už mano nuomonę. Žinau, kad daugelis uždės laiką, daugelis pareikš didelį nepasitenkinimą komentarų skiltise, bet aš negaliu neišsakyti savosios nuomonės. Bičiuliai, pradedam. Kaip jūs manot, ar Lietuvoje yra legalūs abortai? Iki kokio termino, kokiu būdu galima pasidaryti abortą Lietuvoje? O aš jums pasakysiu, Lietuvoje yra legalūs abortai iki 12 savaičių. Chirurginis abortas iki 12 savaičių. Jeigu norite išgerti tabletę, iki 9 savaičių. Nusiperkat tabletę, išgeriat ir atsitinka tai, kas atsitinka. Jūsų kūdikis, dar neišnešiotas, palieka jūsų kūną. Prieš dvi savaitės turėjau labai aršią diskusiją su viena iš mūsų pažįstamų. Jinai turi 3 vaikus ir aš jos paklausiau, sakau, ką tu galvoji apie Roberto F. Kennedy pasisakymą, jog moteris turi teisę pasidaryti abortą, netgi jeigu tai yra pilnas terminas. Ir jinai pasakė, nu taip, pilnas terminas turbūt yra too much, kaip sakoma, per daug, na bet vis vien moteris turėtų turėti galimybę pasidaryti abortą. Ok, sakau, kaip, kokiu būdu? Nu, sako, labai svarbus terminas. Aš jau klausiu, sakau, ok. Sakau, o galima žudyti žmonės? Jis sako, ne, negalima. Sakau, o kodėl tu tada esi už abortus? Jis sako, nu tai viskas priklauso nuo termino. Sakau, ok, iki kokio termino tavo manimu galima daryti abortus? Jis sako, 8 savaitės. Sakau, o kodėl iki 8 savaičių dar galima pasidaryti abortą? Po 8 savaičių jau to padaryti negalima. Jinai sako, jog iki 8 savaičių tai dar yra ne žmogus, tai yra tiesiog vaisius, o po 8 savaičių tai jau yra žmogus, išsivystęs ir taip toliau. Pasižiūrėkime, ką sako medicina ir mokslas. 12 savaičių vaisius yra pilnai susiformavęs. Just 12 weeks after your last period, the fetus is fully formed. All the organs, muscles, limbs and bones are in place and the sex organs are well developed. Visi organai, raumenys, galūnės, kaulai jau vietoj ir lytiniai organai taip pat jau yra išsivystę. 12 savaičių. From now on, the baby has to grow and mature. It's too early for you to be able to feel the baby's movements yet, although they'll be moving quite a bit. 12 savaičių. 9 savaitės. The hands and feet are developing. Kojos ir rankos yra vystomos. Ridges identify where the fingers and toes will be, although they have not separated out yet. The major internal organs, such as the heart, brain, lungs, kidneys and gut, continue developing. Jau reiškia, pagrindiniai hormonai kaip širdis, inkstai, kepenys, plaučiai jau vystosi. At 9 weeks of pregnancy, your baby has grown to about 22 millimeters long from head to bottom. Maždaug 22 mm jau yra vaisius. O kasgi yra tas terminas? Jeigu iki 8 savaičių dar galima pasidaryti abortą, po 8 jau ne. Dabar pasižiūrėkime. Įsivaizduokite, jūs pasiimat tarsi nuotrauką, ne? Ir žiūrite ją telefone. Nuotrauką matote per visą ekraną. O mes dabar paimkim ir šiek tiek pazuminkim. Pazuminkim. Tiesiai į centrą. Vat kur sako žmonės, pavyzdžiui, jinai sako 8 savaitės. Lietuvoje galima iki 12 savaičių. Paimkim tą viduriuką 10 savaičių. Priartinkim ir pasižiūrėkim, kas įvyksta tą 10 savaitę, kad iki 10 savaitės tai yra dar ne žmogus, neturintis sielos kažkoks tai vaisius, kurį pasak žmonių, daugelio žmonių, galima nužudyti ir pasidaryti abortą,
bet sukakus 10 savaičių arba ten 12 savaičių, jau to padaryti negalima. Kažkas nutinka. Kas nutinka tą laikotarpį? Dabar įsivaizduokit, mes dar paimam ir dar zoominam, ne? Dar 10 kartų viską pritraukim. 10 savaičių. Kas nutinka 9 savaitę, 6 dieną, 23 valandą, 59 sekundės? Tai dar yra ne 10 savaitė. Tai yra 9 savaitės, 6 diena, 23 valandos, 59 sekundės. Po vienos sekundės jau bus 10 savaitė. Viena sekundė, dabar dėmesio susimastykit, viena sekundė lemia, ar tai yra žmogus ar ne, ar šis padaras turi sielą ar ne, ir ar šis gyvas organizmas turi teisę į gyvybę ar ne. Kas nutinka per tą sekundę, kur tai yra tiesiog vaisius be sielos ir be šansų gyventi ir spręsti jam ar gyventi ar ne, iki žmogus su siela ir jau jo jokių būdų negalima nužudyti. Primenu, mes kalbam apie 10 savaitę arba apie 12 savaitę. Lietuvoje iki 12 savaičių galima chirurgiškai pasidaryti abortą. Kas nutinka? 11 savaitę, 6 dieną, 23 valandą, 59 sekundę, kad po sekundės jau to padaryti negalima. Robert F. Kennedy Jr., trečiasis kandidatas į JAV prezidento sostą, sako, kad galima netgi pilną terminą nutraukti. Įsivaizduokit, pilnas terminas pas mus yra, pakartosiu, ne 10, ne 12 savaičių, 39 savaitės. Labai didelis diskusijos dabar visame pasaulyje vyksta šituo klausimu. Žmonės pykstasi ir mes turbūt su jumis susipyksim. Aš pasistengsiu jums išsakyti savo nuomonę ir papasakosiu kelias istorijas iš pasaulinės politikos ir be abejo suteiksiu jums kelis faktus ir užvesiu ant kai kurių klausimų, kad jūs apie tai irgi pagalvotumėt. Jeigu jūs manęs paklaustumėt dar prieš porą metų, kokia yra tavo nuomonė apie abortus, aš sakyčiau, na taip, viskas priklauso nuo termino. Aišku, ten 4 savaitės, galbūt 6 savaitės, nu galbūt 8 savaitės. Klausykit, nu tai 9 savaitės, ką mes skaitėm, 22 mm, tai nepilni 2,5 cm, nu tai apie ką čia, čia apie nieką, a ne? Dabar, jeigu jūs manęs paklausit, aš jums užduosiu kontrklausimą. Ar jūs manote, kad abortas yra gyvybės nutraukimas? Turbūt atsakymas bus taip. Jeigu jūs man pasakysit, kad vieno mėnesio arba netgi vienos savaitės vaisius yra ne gyvybė, aš jūsų tada paklausiu, o kas tada tai yra? Tai vis vien gyvas organizmas, kuris vystosi ir jam tai reikia laiko, kad jisai išsivystytų ir išvystų šį pasaulį. Tai aš jūsų klausiu, ar galima žudyti žmonės, ar galima nutraukti kito žmogaus gyvybę, ar galima nutraukti, sustabdyti kito žmogaus, nekalto kito žmogaus gyvybę, netgi jeigu jisai dar nėra išsivystęs, arba netgi nėra išvydęs pasaulio. Pasak Robert F. Kennedy, jisai galvoja taip, jeigu žmogus dar negimė, reiškia, jisai yra ne žmogus ir su juo galima padaryti bet ką. Kas nutinka? Ta akimirka. Pat vėlgi, paimam tą sekundę, priezuminam maksimum. Jo manimo, galima daryti abortą, netgi yra pilnas terminas, kol jisai neišvydo pasaulio. Reiškia, kol jisai yra vis dar moters viduje, jis dar nėra žmogus, asmenybė, persona, ir su juo galima daryti bet ką. Nu, bet ką. Tik tai išvysta jisai dienos šviesą, tik tai jisai išlenda iš moters organizmo, viskas tai yra gyvybė, ją reikia saugoti. Tam, kad mums pratesti, norėčiau, kad jūs tiesiog pasižiūrėtumėt štai šį video. Šiame video jūs matote daktarę, kuri pasako, kad jinai daug metų dirbo klinikoje ir darė abortus. Šitoje vietoje aš sustabdysiu ir papasakosiu jums trumpą istoriją. Šitą video pamačiau prieš tik tai keletą mėnesių. Ir aš niekada nebuvau susimačęs, o kaip tai yra daroma? Kaip yra daromas tas abortas? Užduosiu jums klausimą. Kaip jūs galvojate, kaip yra daromas abortas? Galbūt kažkas įkišama į moters vidų ir kažkaip išsiurbama, arba kažkoks tai skystis tenai suvaromas, galbūt kažkokiais tai preparatais, galbūt viskas savaime kažkaip išeina, ne? Kas nutinka su tuo vaisium? Sakykime, 12 savaičių vaisius, 10 savaičių vaisius.
Kas su juo nutinka? Kaip jūs galvojat? Parašykite komentaruose. O dabar žiūrim toliau video. Aš manau, kad komentarų čia tiesiog nereikia. Čia pasakoja žmogus, kuris dirbo klinikoje ir padarė dešimtis tokių operacijų. Pamenat, mes su jumis kalbėjom, kad jūs negalite žiūrėti Eurovizijos satanizmo ir pasakyti, kad tai yra normalu ir kad jūsų siela tam nesipriešina. Bičiuli, o dabar jūs žiūrėdami, jūs galite man pasakyti, kad žiūrint šį video, jūsų siela, jūsų širdis, jūsų vidus nesipriešina. Aš kai pamačiau, aš negalėjau tuo patikėti. Aš tiesiog negalėjau tuo patikėti, kad iš tikrųjų būtent taip įvyksta abortas. Būtent štai tokiu barbarišku, laukiniu būdu. Ir žiūrėkit, klausimas dabar netgi nėra, ar jūs tikintis dievų ar ne, religingas ar ne. Tiesiog, jeigu mes paimam žmogiškumą, empatiją, galimybę užjausti kitą asmenį, ir jūs žiūrėdami šį video, jūs man norit pasakyti, kad jūs normaliai jaučiatės? 2022 metais įvyko labai svarbus dalykas. Rinkimai JAV būna dviejų tipų, du svarbiausi rinkimai JAV. Kas keturis metus yra išrinkamas JAV prezidentas ir kas keturis metus yra išrinkamas, sakykim taip, parlamentas, kitaip tariant arba Seimas. Ir dažniausiai būna taip, kad jeigu prezidentas yra iš vienos partijos, tai, sakykim, Seimas būna iš kitos partijos. Per tuos du metus, nuo 2022 metų, Bidenas yra prezidentas Demokratijos partija ir taip pat, sakykim, Seimas turėjo daugumą būtent iš Demokratų partijos. Todėl jie priiminėjo įstatymus tokius, kokius norėjo, kadangi jie turėjo daugumą. Ir visi žinojo, kad kai išrinko Bideną, kad po du metus reikės pakentėti respublikonams, kad po dviejų metų respublikonai ateitų į valdžią, perimtų, sakykim, Seimą ir tada Bidenui būtų žymiai sunkiau prastumti savo įstatymus, kuriuos jisai nori. Taip ir įvyko, bet visi tikėjusi, kad 2022 metais rudenį įvyks tiesiog, kaip jie sakė, red wave, raudonoji banga. Raudonoji tai dėl to, kad respublikonai asociuojasi su raudona spalva, demokratai su mėlyna spalva. Ir visi sakė, raudonoji banga ateina, mes tokiu kiekiu paimsim tą, sakykim, Seimą amerikietišką, kad Bidenas turės žymiai mažiau valdžios. Bet 2022 metų vasarą įvyko labai svarbus įvykis. Aukštesnysis teismas apvertė rezultatą vieno svarbiausio teismo, kuris vyko 1973 metais. Roe prieš Wade. Ir būtent šis sprendimas, už kurio stovėjo be abejo respublikonai, jiems ir kainavo daug, daug vietų tame Seime. Respublikonai laimėjo, bet vos laimėjo, o turėjo nugalėti su didžiulė persvara. Taigi kas tai yra? Roe prieš Wade. Kas įvyko 1973 metais, kad tai kainavo vienai partijai beveik visos įmanomos valdžios? Ir kodėl iki šiol žmonės po 50 metų diskutuoja, argumentuoja, pykstasi, turi vyriausias diskusijas dėl būtent to sprendimo, teismo sprendimo, kuris buvo padarytas 73 metais ir kuri atšaukė po 49 metų, 2022 metais. Pasižiūrėkime, kasgi tai yra Roe prieš Wade. Taigi 1973 metais įvyko labai svarbus JAF įvykis. Noma McCorvery, kitaip tariant, jinai užsivadino Jane Roe, nes jinai, atsiprašau, nenorėjo tuo metu išsakyti savo tikro vardo ir pavardės, 1969 metais buvo nešė savo trečiuoju vaiku ir jinai norėjo pasidaryti abortą. Jinai gyveno Teksase, ta valstija tuo metu leido abortus tik tai tuo atveju, jeigu moteriai grėsė pavojus gyvybei. Jei jokio pavojaus negrėsė ir jai buvo pasakyta, kad ne, legaliai tu negali pasidaryti abortą Teksase. Beje, iki tol beveik visoje JAV abortai buvo uždrausti iki 73 metų. Ką padarė Norma, arba vadinsim ją jos slapyvardžiu, Jane Roe. Jane Roe pasisamdė du advokatus ir padavė į teismą. Į teismą padavė
Dalaso, tai yra vieno didžiausio miesto Teksase, valstijos, prokurorą, kuris buvo vardu Henry Wade. Taip ir kilo pavadinimas Roe prieš Wade. Ir teisėjų sprendimu 73 metais, po 4 metų, 73 metais aukštasis teismas patenkino jos ieškinį 7-2 rezultatu. Tai reiškia, kad nuo to laiko, nuo 73 metų, kiekviena valstija JAV gali spręsti, ar jinai leidžia abortus, ar neleidžia. Kokie trimestrai, kokios yra galimybės ir taip toliau. Taigi pažiūrėkim, kas nutiko 73 metų teismo sprendimo rezultatu. Pirmam trimestre buvo leidžiama, antram trimestre, jei motinai grėsia pavojus gyvybei, trečiam trimestre, tai jeigu valstija tik tai gali uždrausti. Gali uždrausti. 1992 metais situacija dar smarkiai pablogėjo, nes tada terminas buvo iki 12 savaičių padaryti abortą, 22 metais jį padidino dvigubai iki 24 savaičių. Mes skaitėm, kad 12 savaičių tai yra pilnai susiformavęs jau vaisius, jau turi visas galūnės, organus ir širdį ir taip toliau. Čia iki 24 savaičių jie padidino. 2022 metais birželį teismas atšaukė šitą teisėjų aukščiausiojo teismo sprendimą. Bet įdomiausia, žinokit, yra būtent ta moteris. Jane Roe, arba kitaip tariant, Norma. Pasižiūrėkim į jos gyvenimą. Taigi Norma McCorvey, 47 metais gimė, jos tėvas remontavo televizorius, buvo paprastas darbininkas ir jisai paliko ją, kai jai buvo 13 metų. Po to tėvai be abejo ir išsiskyrė. Ja ir vyresnį brolį užaugino mama, kuri buvo smurtautoja ir, atspėkit, alkoholikė. Kai Norma buvo 10 metų, jinai padarė savo pirmąjį nusikaltimą, jinai su drauge apvogė vieną degalinę ir pabėgo į kitą valstiją. Tenais apgaulingų būdų, jos pasakė, kad joms yra virš 18 metų, jos išsinomavo viešbutyje mažą kambarį ir viešbučio darbuotoja pastebėjo jas abidvi besibučiuojančias. Reiškia, jau jinai patapo lesbietė nuo pat vaikystės. Žiūrim toliau. McCorvey buvo išsiųsta į valstybinę mergaičių mokyklą Teksase. Nuo 11 iki 15 metų jinai ten buvo. Jis sakė, kad tai buvo laimingiausias jos vaikystės metas ir kiekvieną kartą, kai jie išsiunčia namo, ji sąmoningai kažką pridarydavo, kad tik tai ją tenais susigražintų į tą mokyklą. Išėjusi laisvę, Norma gyveno su savo motinos pusbroliu, kuris tariamai ją prievartavo kiekvieną vakarą 3 savaitės. Kai McCorvey motinai tai sužinojo, jos pusbrolis pasakė, kad McCorvey meluoja. Dabar įsivaizduokit, mergaitė, 10 metų gyvena su mama, kuri smurtauja ir yra alkoholikė, padaro nusikaltimą, pabėga, su drauge bučiuojasi, tampa savotišką, aš nežinau, ar galima pavadinti, kad lesbijetę patampa, nes jie tik tai 10 metų. Po to jinai keletą metų prabūna specialiojų mokyklų, jie ten viskas patinka, jinai išeina iš tos mokyklos, grįžta namo, mamos pusbrolis ją tvirkina. Tvirkina po keletą kartų per dieną ir tas tęsiasi kelias savaitės. Ir kai jinai papasakojo savo mamai, mama be abejo ją netiki. Jūs suprantat, kaip formuojasi žmogus nuo pat vaikystės? Kokį siaubą teko patirti šitai mažai mergaitai? Dirbdama restorane, Norma susipažino su Woody McCorvey, tai yra su būsimu savo vyru. Ir 63 metais ištikėjo iš jo, būdama vos 16 metų. Vėliau paliko jį, nes jisai tariamai ją užpuolė. Jį persikėlė gyventi per savo motiną. Šiam 5 metais pagimdė savo pirmąjį vaiką. Po dukros gimimo McCorvey išaugo rimta alkoholio ir narkotikų problema, priklausomybė. Netrukus po to jį pradėjo identifikuoti save kaip lesbijėtė. Savo knygoje jį nurodė, kad išpyko į savaitgalio kelionę pas 2 draugus ir paliko kūdikį su mama. Kai jį grįžo, jos mama Melisa pakeitė kūdikį ir į lelytę, tai yra tiesiog į žaislą, ir panešė policiją, kad Norma apleido savo kūdikį ir iškvietė policiją, kad ją išvežtų iš jos namų. Savaitės ji nesakydavo, kur yra jos dukra, o galiausiai po 3 mėnesių leido aplankyti savo vaiką. Ji leido, tai yra Normos mama, jai sugrįžti.
Vieną dieną jį pažadino Makorvį po ilgos darbo dienos. Jį liepė Makorvį pasirašyti dokumentus. Tarsi dokumentai tai yra tiesiog draudimas. Jinai neskaito, jinai pasirašo, o gaunasi taip, kad jinai pasirašė atsisakymo nuo savo Melisos, tai yra nuo savo dukros. Ir mama įsidukrino tą vaiką. Dar kitais metais Norma vėl pastoja ir pagimdo dar vieną mergaitę. Ir jinai irgi buvo įvaikinta. 69 metais, būdama 21 metų, Norma Makorvi trečią kartą pastojo ir grįžo į Dalasą, į Teksasą. Pasak Makorvi, draugai jai patarė, kad jį klaidingai tvirtintų, jog jie išprievartavo juodaodžių vyrų grupę ir kad tokiu būdu jį gali gauti legalų abortą pagal Teksaso įstatymus, draudžiančius daugumą abortų. Šaltinė skiriasi, ar Teksaso įstatymai numato tokią išžaginimo išimti. Dėl policijos įrodymo ar dokumentų trūkumo schema nepavyko ir jai buvo atsakyta. Ji bandė padaryti nelegalų abortą, tačiau rekomenduota klinika valdžia uždarė. Jos gydytojas Richardas Linas pasiūlė jai pasikonsultuoti su Henry McCluskey įvaikinimo advokatu Dalase. Makorvi pareiškė, kad ją domina tik abortas, tačiau sutiko susitikti su McCluskey. Galiausiai Makorvi buvo nukreipta pas advokatės, kurios ieškojo nešių moterų norinčių abortų. Byla Roe prieš Wade truko 3 metus, kol pasiekė JAV aukščiausiai teismo, Makorvi niekada nedalyvavo ne viename teismo procese. Bylos metu Makorvi pagimdė ir įvaikino kūdikį. Makorvi sakė spaudai, kad ji buvo Jane Roe netrukus po to, kai buvo priimtas sprendimas. Ir pareiškė, kad ji siekė aborto, nes buvo nedarbinga ir labai prislėgta. 83 metais Makorvi spaudai pasakė, kad buvo išprievartauta. 87 metais ji pasakė, kad teiginys apie išžaginimą yra neteisingas. Klausykit toliau. 94 metais Makorvi išleido savo autobiografiją I Am Roe. Knygos pasirašymo metu Makorvi susidraugavo su Filipu Benamu, evangelikų ministru ir kovos su abortų organizacijos Operation Rescue nacionaliniu direktoriumi. Ji tapo evangelikė, kitaip tariant, priėmė krikščionybę ir 95 metais, rugpjūčio 8 dieną, buvo pakrikštyta Teksase. Ji išreiškė apgailestavimą dėl savo vaidmens aukščiausiojo teismo sprendime, Roe vs. Wade, ir teigė, kad ją buvo tiesiog pasinaudota. Jinai buvo tiesiog lėlė. Toliau žiūrėkit. 2004 metais Makorvi siekė, kad JAV aukščiausiasis teismas panaikintų Roe prieš Wade, sakydama, kad dabar yra įrodymų, kad procedūra kenkia moterims. Jinai pati jau sako, kad panaikinkit, prašau, tą sprendimą. Nes tai, ši procedūra, tai yra abortas, kenkia moterims. Tačiau 2005 metais byla galiausiai buvo atmesta. 2020 metais FX kanalas, vienas didžiausių kanalų, priklauso Foxui, padarė dokumentinį filmą, kur Makorvi teigia, jog jos aktyvumas prieš abortus buvo visiškai surežisuotas, kurį jį padarė, nes jai buvo sumokėta ir pareiškė, kad jai nerūpėjo, ar moteris pasidarė abortą. Aš buvau didelė žuvis, big fish, toks išsireiškimas yra, didelis žaidėjas, svarbus personažas, kitaip tariant. Manau, kad tai buvo abipusis dalykas. Aš paėmiau jų pinigus, o jie pastatydavo mane prieš kameras ir pasakydavo, ką pasakyti. Taip ir sakiau. Jei jauna moteris nori pasidaryti aborto, tai nėra mano užpakalio oda. Štai kodėl jie tai vadina pasirinkimu. Jūs suprantat, kad nuo pat vaikystės su Norma visi absoliučiai, nuo vyrų iki moterų, tėvas, mama, pusbrolis, elgėsi bjauriai, nuo pat vaikystės, nuo 10 metų. Ir tai suformavo žmogų. Ir dabar pažiūrėkit, po to jinai pagimdo dukrą, mama atima, sumeluoja, jinai nori pasidaryti abortą, jinai yra super pažeidžiama moteris. Du advokatai, dvi advokatės, suranda ją, ir galimai jai pasako, klausyk, yra taip ir taip, mes ieškom moterų, kurios nori pasidaryti abortą, mes norim sukurti bylą. Ar tu pasirašytum pakalbėti ir būti, sakykim, bylos veidu? Taigi, 73 metais įvyksta, po 49 metų viskas vėl atgal sugrįžtama. Tarsi dabar kiekviena valstija gali spręsti, ar abortai Amerikoje yra legalūs ar ne. Taigi pasižiūrėkim, iš 50 valstijų, kiek valstijų yra leidžiami abortai, o kur ne. Alabama, Arkanzasas, Aidahas, Indiana, Kentukis, Luiziana, Mississippi, Missouri, Šiaurės Dakota, Oklahoma, Pietų Dakota, Tennessee, Texas, Vakarų Virginija, abortai yra
neleidžiami. Abortion is banned with no exceptions for rape or incest. Netgi jeigu tai yra išžaginimas ir tvirkinimas arba incestas, abortai yra uždrausti. Po to yra Arizona, Florida, Georgia, Nebraska, abi dvi Karolinos ir Utah. Nuo 6 iki 18 savaičių galima pasidaryti abortą. Ir visose kitose valstijose, daugiau negu pusė, kaip suprantu, abortai yra leidžiami. Dabar žiūrėkit, užduosiu jums keletą klausimų, kad jūs galėtumėt permastyti. Jeigu jūs dabar sakot, ne, palauk, Zizai, aš esu moteris, tik tai man spręsti, ar aš galiu tai padaryti ar ne. Tai yra mano kūnas ir aš galiu su šituo kūnu daryti, ką tik tai panorėjus. Nepykit at manęs. Žiūrėkit, aš jums užduosiu kelis klausimus ir pabandysiu paskatinti jūs šiek tiek apsvarstyti, apgalvoti. Galbūt viskas ne taip, kaip atrodo iš pirmo žvilgsnio. Nes aš, kaip ir minėjau jums prieš tai, jeigu jūs manęs paklausimėt dar prieš gerus metus, aš jums pasakyčiau, aš turbūt už abortus, tik tai klausimas yra, koks terminas. Žiūrėkit, kai man moteris sako, tai yra mano kūnas ir aš su šituo kūnu galiu daryti, ką noriu. Klausimas jums. Taip, tai yra jūsų kūnas, bet vaikas jumise nėra jūs. Teisingai? Tai yra atskiras asmuo. Vaisius, kuris formuojasi su laiku, per 40 savaičių susiformuoja pilnai ir išvysta mūsų pasaulį. Taip kad tai yra kūnas jūsų, bet jūs esat, moteris, tik tai nesupykit, prašau manęs. Ašgi nenoriu jūsų supykit, aš noriu, kad jūs pradėtumėt mąstyti, galvoti. Jūsų kūnas yra inkubatorius. Jūsų kūne vystosi vaisius, bet tai nėra jūsų kūnas. Tai vaikas gauna 50% DNR iš savo tėvo ir 50% iš savo mamos. Bet kiekvienas vaikas, kiekvienas asmuo, tu, aš, jūs visi, kas dabar žiūrit, turime unikalų DNR. Nei vienas DNR kaip piršto antspaudas nepanašus į kitą. Nėra dviejų vienodų DNR. Kai tik tai žmogus vaisius pradeda formuotis, nuo pat pradžios pas jį yra atskiras, unikalus DNR. Tai reiškia, kad šitas žmogus yra atskiras, tai yra individas. Tai nėra, nes nėra jūs, mielosios mano moteris. Tai yra jūsų kūne augantis kitas asmuo. Kai man moteris sako, taip, bet aš jį sukūriau. Klausimas jums, vėlgi, nenoriu jūsų pykdyti, klausimas jums, o kaip būtent jūs sukūrėte tą vaisių, tą žmogų, mergaitę arba berniuką. Ir aš klausiu tos draugės, jis man sako, bet tai mano kūnas ir tai yra mano vaikas, aš jį sukūriau. Sakau, kaip būtent tu jį sukūrėjai? Tyla. Sakau, papasakok. Na, sako, buvo seksas. Sakau, taip, seksas įvyko. Po to, kas buvo po sekso? Nieko. Tai yra jūsų kūnas, bet jūs to vaisiaus, jūs to vaiko nekuriat. Jūs su juo nieko nedarot. Jūs valgot, valgot daugiau ir taip toliau. Be abejo. Bet jūs nei savo rankom nieko nelibdo. Tai nėra molis. Jūs negalit sustabdyti tą kūrimą arba darimą, pratęsti ant pauzės, pastatyti ir taip toliau. Jūs to negalit padaryti. Jisai savaime vystosi jūsų organizme. Tai yra jūsų kūnas, bet sprendimas yra mergaitės. Aš labai atsiprašau, bet tikrai ne jūsų. Nepamirškit, kad sprendimas turi būti ne tik jūsų vienos, nes jūs viena vaiko negalit pasidaryti. Tai yra sprendimas dviejų žmonių, moters ir vyro, nes abudu jie dalyvavo lytiniam akte. Ir kai jūs pasidarot abortą, nepaklausius vyro, ar jisai pritarė tam, jūs darot nusikaltimą. Nes tėvas negali išnešioti vaiko. Maksimum, ką jisai gali padaryti su moterim, tai yra ją apvaisinti. Jeigu vyras galėtų išnešioti vaiką, galbūt jisai padarytų tą. Galbūt jisai pasirinktų tai. Bet jisai tiesiog negali. Kad ir kaip mes vyrą norėtum išnešioti vaiką, mes to padaryti negalim. Dievas, galbūt net iki dievo, gamta visata sukūrė taip, kad žmonės, tik tai moteris, pa žmonės gali išnešioti kūdikį, vaisių. Taip kad, kai jūs viena priimat sprendimą padaryti abortą ar ne, jūs darot nusikaltimą. Jūs visų pirma, nutraukėt gyvybę, jūs nužudot žmogų, visų antra, galbūt tėvas nori to vaiko. Galbūt jums tiesiog reikia pagimdyti vaiką ir jeigu jūs jo nenorit, galbūt tėvas pasiims jį ir išauklės.
Galbūt savo tėvams atiduos. Galbūt pats išauklės. Galbūt jisai turi kitą ten žmoną, galbūt jūs jo meilužė buvot. Dar kažką. Suprantat, nėra svarbu, kaip tas vaikas auks. Ir man žmonės sako, neretai, jo, bet tu supranti, vaikai, tokie vaikai, jie gimsta skurde. Tokie vaikai, jie gimsta kokius nors blogose šalyse. Kriminalas, tėvai narkomanai, alkoholikai, degeneratai, dar kažkas. Bet dėmesio klausimas jums. Bet jūs patys pasakot, vaikas gimsta alkoholikų šeimoje, narkomanų, degeneratų šeimoje, bet vaikas gimsta ir vaikas gyvena. Kas yra svarbiausia kiekvieno žmogaus gyvenime? Tai jo paties gyvybė. Kol mes esam gyvi, mes galim pakeisti savo gyvenimą, mes galim pasidžiaugti bent jau vieną akimirką. Tai jau yra verta gyventi dėl vienos paprastos akimirkos. Ir nesvarbu, ar jisai gimė narkomanų šeimoje, alkoholikų, degeneratų šeimoje, bet jisai gimė. Jisai yra gyvas, jisai turi didelį šansą, kad jisai susilauks 18 metų. Kažkas anksčiau išeina iš namų, 16-14 metų. Kažką įvaikina. Bet jie gyvena, jie turi šansą gyvuoti ir savo gyvenimą patiems kurti. O kai moteris padaro abortą, ji nesuteikia net menkiausio šanso tam mažam, nieko kaltam vaikui išvysti pasaulį ir pačiam priimti sprendimą. Ką daryti su jo gyvenimu. Suprantat? Pagalvokit, prašau, apie tai. Sekantis punktas, dar kartą. Jeigu jūs man pasakysit, abortas, aš už abortą iki 8 savaičių. Jūs man pasakysit, aš už abortą iki 2 savaičių. Pamąstykit, nepykit manęs, pamąstykit, kas įvyksta tą antrą savaitę, kai iki 2 savaičių galima abortą daryti, po 2 savaičių jau nebe. Nejaugi siela va taip atsiranda. Nejaugi tai yra kažkoks, netgi jeigu jūs pasakysit, kad tai yra vaisius, padaras kažkoks, ane? Kažkoks tai gyvius, vis vien tai yra gyvas, padaras, gerai prasme, bet jisai gyvas. Voras yra gyvas, musė yra gyva. Mažas vaikas, kuris yra ten pusės centimetro dydžio, jisai yra gyvas, jame yra gyvybė. Suprantat? Kas nutinka tą antrą savaitę, 6, 8, 10, 12, 14 savaitę? Kas nutinka? Zoominkit. Kas nutinka, kad jūs negalit nutraukti jo gyvybę, ir, o prieš tai galit? Kas nutinka? Siela tiesiog atkeliauja pas jį. Jūs sakot, man ta draugė sako, žmogus yra tas, kuris turi sielą. O kada siela pas žmogų atsiranda? Mamos pilve, okei, kada būtent? 14 savaitė, 12 savaitė, 8 savaitė, 10 savaitė. Kelinta savaitė atsiranda siela. Kelinta savaitė. Ji tiesiog neateina. Kai tik tai yra pati pradžia, iš karto šis vaisius turi sielą. Jisai turi DNR, atskirą DNR, unikalų DNR. Tai visiškai svetimas žmogus, tai yra kitas žmogus, supraskit tai, tai yra kitas žmogus. Pagalvokit apie tai. Kitas klausimas. Jeigu jūs sakot, tai ten yra dar ne žmogus. Iki 12 savaičių ten yra dar ne žmogus. Prisiminkit, kada paskutinį kartą žiūrėjote filmą, skaitėt naujienas, žinias žiūrėjote ir ten buvo baisi žinia. Nužudyta nešia moteris. Tai yra padaryta dviguba žmogžudystė. Paimkit dvi moteris. Abi dvi moteris 20 metų amžiaus. Abi dvi yra nužudytos. Vieną nužudė, ir kita nužudė. Viena buvo ne nešia, kita buvo nešia. Kaip jūs galvojat, už kurios moters nužudimą duos daugiau metų kalėti žudikui? Už moterį nešia ar nenešia? Be abejo, kodėl? Nes nužudytas ir vaikas. Palaukit, tai reiškia nužudytas ir vaikas. Reiškia, tai yra jau gyvybė, tai yra asmuo, tai jau yra individas. Dviguba žmogžudystė. Dvi personos, du žmonės buvo nužudyti. Kadangi žuvo surogatas, žuvo ir pats vaisius taip pat. Pabaigai noriu, kad jūs dar kartą pasižiūrėtumėte video. Aš jums šio video aprašyme įdėsiu tą linką, kurį žiūrėjom pačioj pradžioje, kur daktarė, gydytoja pasakoja, kaip būtent yra daromas abortas. Plius bet šitie klausimai, kuriuos aš jums uždaviau. Aš noriu, kad jūs pamastytumėt, pagalvotumėt.
aš jūsų nekaltinu. Žiūrėkit, jeigu jūs esate už abortą, aš nesakau, kad jūs esate žudikai, žmogžudėjai, niekšai, niekšės, padugnės, nežmonės kažkokie, tai degeneratai. Aš taip nesakau. Nes prieš kurį laiką, prieš metus laiko aš lygiai taip pat mašiau. Po to aš tiesiog pradėjau mąstyti, galvoti, apgalvoti tam tikrus įvykius, tam tikrus momentus. Ir aš supratau, kad kad ir kas atsitiktų, tai yra gyvybės nutraukimas. Žinau, vienas iš punktų, o jeigu moteris yra išprievartauta, moteris nenori šito vaiko, nes jis visą gyvenimą žiūrės į tą vaiką ir prisimins tą blogą aktą, išprievartavimo aktą. Ir todėl jis pasidaro abortą. O dabar žiūrėkit, įvyko nelaimingas atsitikimas, baisus nusitikimas, išprievartavimas, tvirkinimas. Pilnai sutinku, tai yra baisus dalykas. Tai jūs norite baisų dalyką užglaistyti dar vienu baisiu dalyku, dar viena žmogžudystė. Jūs norite nutraukti gyvybę. Ir jeigu jūs netgi tai padarėt, iš kur jūs žinojot, kad gimus šitam vaikui jūs visada žiūrėsite į jį ir prisiminsite tą tvirkintoją. Šitas vaikas sugadins man gyvenimą. Aš esu per jauna. Aš esu neišsilavinusi, aš neturiu darbo, aš neturiu vyro, aš neturiu tėvų, aš neturiu palaikymų, aš nieko neturiu. Tai reiškia, jums ir taip yra sunku ir sudėtinga, bet jūs norite padarius abortą dar labiau pabloginti šią situaciją. Paskaitykit moterų atsiliepimus, kurios padarė abortą ir po to pradėjo mąstyti, giliau mąstyti, ką mes bandom šiandien padaryti šio video metu. Neretai moteris sako, gaila, kad aš tai padariau. Dėl sveikatos priešių, pavyzdžiui, jūs žinot, kad tai yra pavojinga. Dabar negaliu turėti vaikų. Niekada gyvenime. Kitos moterys gailisi dėl to, kad jos tiesiog tai pasielgia. Nes tas vaikas galimai yra palaiminimas. Galimai šitas vaikas būtų tiesiog palaiminimas šitai moteriai. Netgi jeigu jūs neturite noro, neturite galimybių, tai buvo išparatavimas, išžaginimas, jūs ten buvot, nežinau, po narkotikais, alkoholio apsvaigta, labai jauna, ten, nežinau, 14-16 metų, įvyko tas aktas, kad ir kas nutiktų. Nebloginkit situacijos dar vienu nusikaltimu. Nestabdykit naujos gyvybės. Negalit, galbūt jūsų tėvai paims vaiką, galbūt tėvas paims vaiką. Aišku, procentas yra 1%, bet vis vien, galbūt, galbūt tėvai užaugins, galbūt jūsų močiutė užaugins. Galų gale yra vaikų namai. Ir jūs sakysit, vaikų namuose yra taip blogai, ten yra smurtaujama, ten kai kada tuos vaikus išvežama, pardavinėjami tie vaikai, ten blogos sąlygos, niekas jų nemyli, kažkas juos muša, jie ten užauga tokiais ir... Bet jie ten gyvena, jūs supratat, jie ten gyvena. Ir man patinka vienas išsireiškimas, visi žmonės, kurie yra už abortus, gimė. Dabar įsivaizduokit, jeigu... O dabar tiesiog įsivaizduokit. Jūs realiai nežinot, ar jūs buvo lauktas, ar nelauktas vaikas. Geri tėvai jums niekada nepasakys. Galbūt netičiukas, galbūt buvo sudėtinga situacija. Nu, kažkaip taip gavosi, kad jūs gimėt. Ir dabar įsivizuokit, jeigu jūsų mama, būdama nešia, pasakytų, ai, velniop, žinai, velniop. Ir tėvas sakytų, jo, tavo kūnas, tavo sprendimas, daryk, ką nori. Jo, klausyk, nepatemsim vaiko, jo, plemba, reikės kažkaip ir darbą mest, arba antrąjį darbą susirast, kaip mano karjera, o kaip mano svajonė, o aš norėjau ten dainuot, o aš norėjau šokt, o aš norėjau ten dar kažką daryt, tėvus dar apkraut, ne, klausyk, pasidarykim tai. Įsivaizduok, tiesiog įsivaizduokit, jeigu jūsų tėvai taip nuspręstų, taigi jūs dabar būtumėt negyva, jūs nežiūrėtumėt šio video, jūs nesidžiaugtumėt gyvenimu. Ir jeigu jūs man dabar pasakysit, kad jūsų gyvenimas yra pilnas šlamštas, o aš jums pasakysiu, kad bet koks gyvenimas yra geriau negu mirtis. Bet koks gyvenimas yra geriau negu mirtis. Jūs gyvenat laisvoj šalyje, Lietuvoj. Okei, gyvenat galbūt emigravus, Didžiojoj Britanijoje, Škotijoje, Airijoje, Norvegijoje, Vokietijoje. Nežinau, iš kur žiūrit. JAV, bet kur. Jūs turit laisvą valią, jūs turit galvą ant pečių, jūs turit akis, jūs turit ausis, žiūrit šitą video, klausote šitą video. Jums yra viskas pasiekiama. Jūs galite perskaityti knygas, įgauti naują profesiją, pakeisti darbą, susirasti pirmąjį darbą, atidaryti verslą, pradėti kažką. Jums yra viskas pasiekiama. Jeigu jums dabar atrodo, kad jūsų gyvenimas yra niekingas, tai yra vis vien gyvenimas. Jūs egzistuojat. Jūsų širdis plaka. Jūs galite džiaugtis šiuo gyvenimu. Jūs galite džiaugtis vasarą, rudeniu,
žiemą, pavasariu, sniegu, lietuvą, saulę, viskuo jūs galite džiaugtis. Jūs įsivaizduokit, jūs turite vaikų. O nėra ta situacija, kai žmogus turi 2-3 vaikus. Ir galvoju, blemba, nu, jau trečio tai tikrai nepatemsiu. Bet tiek to. Ir aš vat klausiu tos draugės, sakau, pas tave yra 3 vaikai. Taip? Jis sako, taip. Sakau, įsivaizduok, jeigu tu pagalvotum, ir vaikams ten yra jau 3, 4, 6 metai. Dabar įsivaizduok, jeigu tu paskutinio vaiko nuspręstum nesilaukti ir padaryti abortą. Dabargi, sakau, džiaugiesi, kad pas tave yra 3 vaikai. Taip. Sakau, dabar paimk vieną iš jų, ištrink. Tiesiog įsivaizduok, kad jo niekada nebuvo, to trečio vaiko. Pirmo, arba antro, arba trečio, nesvarbu. Kad vieną kartą tu nusprendė negimdyti, bet pasidaryti abortą. Ne, sako, ne už ką. Sakau, matai, bet buvo sunku. 3 vaikai, Amerikoje 3 vaikai, žinokit, yra tikrai nelengva. Sakau, sunku buvo taip. Sakau, sunku dabar yra taip. Bet galėtum dabar vieno atsisakyti. Įsivaizduok, kad jo niekada nebuvo. Ne, jisai nemiršta, jo tiesiog niekada nebuvo. Vieno iš 3. Sako, ne, ne už ką. Jūs suprantat? Tai iš jūsų, kas turit vaikų, dabar pagalvotumėt. Bet jeigu aš turiu vieną, o jeigu aš tada pasidaryčiau abortą. Turiu 2, jeigu turėčiau tik tai vieną, nes vienam pasidaryčiau abortą. Neduok Dieve. Normalus žmogus, jisai žiūri į savo vaikus, aš žiūri į savo sūnų ir aš realiai, aš nesupratau, kaip jisai gali būti toks gražus, protingas, sumanus, iškalbus. Aš va tiesiog žiūriu į jį ir aš nesupratau. Tai yra šedevras, nes aš jo tėvas. Kiekvienam tėvui, kiekvienai mamai savo vaikas yra šedevras, jisai unikalus. Gražiausias, protingiausias, imliausias, išmintingiausias, juokingiausias. Jisai bet koks yra. Bet jūs tai galite sužinoti tik tai tada, kada jūs pagimdo tą vaiką. Kai jūs pirmą kartą jį pasiimate į rankas, o tokį vat, jums paduoda. Kad... Ir jisai auga, ir jūs žiūrit. Aš negalėjau patikėti. Man davė kažkas su žmona, mes žiūrim. Ką su juo daryt? Mes stebėjomės, koks jisai, wow. Ir jisai auga, mes dabar sportuojam kartu. Įsivaizduokit, jam 5 metai, mes dabar 2 kartus per savaitę būdų vaikštom į treniruotę, bokso treniruotę, kartu sportuojam. Jisai su treneriu ir aš su treneriu. Jisai žiūri, kaip aš treniruojuosi, aš žiūriu, kaip jisai treniruojasi. Aš kiekvieną rytą atsibundu anksčiau, dirbu prie kompiuterio, laukiu, kol jis ateis pas mane. Aš žinau, kada jis ateis pas mane, kaip pasisveikins, ką darys. Aš jį apkabinsiu, pabučiuosiu, pasakysiu, kad jį myliu. Taigi vaikai yra beveik yra gyvenimo tikslas. Vienas iš svarbiausių tikslų gyvenime yra vaikai. Bet įsivaizduokit, jeigu jūs jų niekada nesusilauksit. Dėl to, kad pirmagimiui nutarėt padaryti abortą. Ir po to kūnas sako, daugiau nenoriu. Arba turit vaikų ir vienu iš jų, kada esi ten prieš daug metų, nusprendėt atsisakyti. Nugi tai yra protų nesuvokiami. Bet visą vaikų grožį jūs pamato tik tai tada, kada jie gimsta. Ir jie auga. Su kiekviena diena jūs žiūrite, stebitės. Mesgi, tėvai, mesgi mylim savo vaikus. Jums, jūsų vaikai yra gražiausi, protingiausi, geriausi, išmintingiausi, juokingiausi. Kai vaikai mus gali prajuokinti. Wow, mano vaikas yra geriausias, protingiausias. Ir tai yra normalu. Aš dėl jo viską padarysiu. Ir jūs dėl savo vaikų viską padarysit. Pamąstykite apie tai. Galbūt jūs su tuo nesat niekada susidūrus arba susidūręs. Abortai, jau aš kaip už. Galbūt nesat susidūrus su tuo, bet tiesiog pagalvokit, kodėl jūs esat už. Pažiūrėkite video, kaip yra daromi tie abortai. Apmąstykite, ką aš jums sakiau, kokius klausimus jums uždaviau. Turėkite tvirtą nuomonę. Nėra nieko baisiau, negu tokiais svarbiais klausimais žmogus neturi nuomonės. Jisai nežino. Nu gal. Draugė paklaus. O ką jūs pasakysite? Draugė prie jūsų prieis ir paklaus. O si, ką tu manai? Aš bet, taip gavosi ten. Seksas nesaugus. Ai, alkoholio buvo, dar kažko vakarėlis. Pagulis, man 19 metų, ką man daryti? Ir jūs tokia neapsisprendžiusi. Pliama, nežinau, gal pasidaryk. Taigi dabar daroma Lietuvoje. Kiek dar svaičių? 8. Tai pasidaryk gal ir viskas. O taip parekomenduosiu. O galbūt jinai po to gailėsis po 10 metų. Ir ne jums pasakys, blemba, kodėl tu man taip patarė, pagalais? Aš dabar negaliu turėti vaikų. Arba kodėl aš tada padariau? Iki šiol gailiuosi. Vat jausmas ant širdies, didelis akmuo. Arba taip, man to vaiko visgi turbūt reikėjo. Kodėl aš tai padariau? O jeigu jūs dabar turit tvirtą nuomonę ir sakysit, ne, klausyk, iš tikrųjų tie abortai, ne, kažkas su tais abortais negerai, ne. Ir įsivaizduokit situaciją kažkokią.
jūsų draugė klausia, klausyko, ką galvoju, pasidaryti man ar ne. Ir atkalbėsit. Pasakysit, aš tau padėsiu. Kuo gal... Pati vaikų turiu, papasakosiu, parodysiu, apmokinsiu, padėsiu įvairiais klausimais, atiduosiu drabužius, viskuo padėsiu, gimdyk. Nedaryk šitų nusikaltimų, nenutrauk gyvybės. Tavo kūnas, tavo sprendimas, nenutrauk gyvybės, pagimdyk tą vaiką. Suteik šitam žmogui, šitam individui, naujai personai, suteik jam galimybę gyventi. Pagalvokit apie tai. Žinau, kad daugelis nuo manęs atsisuksit. Žinau, kad daugelis dabar nutrauksit prenumeratą, uždėsit dislaiką, parašysite piktą komentarą. Žinau, kad pasidalinsite šito video su savo draugim, tiesiog skalausite mane. Koks Zizas yra niekšas. Kaip jisai nesupranta, jisai vyras, jisai niekada moters nesupras. Mėlusios, aš tai už jūs, aš už gyvybę. Ir aš už jūs, aš už vyrą, už moterį, už šeimą, už vaikus. Štai aš už ką. Ne už vieną iš jų. Aš esu prieš smurtautojus, prieš nusikaltimus, prieš žudimus, prieš blogus sprendimus. Aš esu už šeimą, vaikus, vyrus ir moteris. Hierarchijos nėra, visi man lygus. Vyras ir moteris man lygus, vaikai man lygus, šeima man svarbiausias institutas. Pagalvokite apie tai. Bičiuliai, parašykite būtinai savo nuomonę komentaruose. Ar pasikeitė jinai, ar bent jau užvedžiau jūs ant susimąstymo kelio ties šito klausimu. Parašykite apie tai komentaruose. Su jumis buvo Vadimas Zizas, Zizas On Air 10 epizodas. Nepraraskite sveikatos ir sveiko proto. Iki.